smagu visada grįžti. Pirmą kartą ryto šiaip arenoje esu, tai irgi įdomi patirtis ir visą kitą. Tai, ir sakiau, labai smagu susirinkti savo išsirinkinę. Tas pasiruošimas, koks gaila, kad trumpas, tai labai reikia greitai komandiškai pradėti žaisti visą kitą. Iš tikrųjų, jausmas labai geras, atvažiavome ir taip net netyčia gavosi pirmą dieną, kad mūsų penketukas susigavosi visas kibirkšties, tai iš tikrųjų smagu, nes tikrai pažįstam vieną kitą žymiai geriau. Visą kiekvieną dieną kartu sportuojam, žaidžiam savo namų arenui, tai mes čia tikrai jaučiamės gerai, bet atvažiavo labai didelė ir kita dalis žaidėjų, labai svarbių žaidėjų iš užsienio klubų, bet žaidžiam kartu iš tikrųjų daugelį metų. Ir kas yra labai smagu, kad mes praktiškai dabar šį kartą surenkam pačią stipriausią sudėtį. Ir tai nutikė labai pozityviai. Iš sostinės žiūrovus didesnio lankomumo vienas dalykas ir didesnio palaikymo. Vis tiek Vilnius yra didelis miestas su tam tikrom moterų krepšinio tradicijom. Čia ilgus laiką būdavo labai stiprios moterų komandos klubinės. Ir dėl to mes nusprendėm šį langą sužaisti Vilniuje. Tai toks džiuginantis, norėdam pritraukti daugiau sirgalių, kad ta atmosfera būtų kažkaip tokia daugiau varžybinė.